Tarybų Lietuvos metinių švente susijęs didelis lietuvių tautos kultūrinis reiškinys - visuotinoji Lietuvos dainų šventė. Tegul skamba galingoji daina, reikšdama pagarbos ir padėkos jausmus geriausiam lietuvių tautos draugui ir išvaduotojui, pergalės kūrėjui, mūsų mylimam darbo žmonių vadui, draugui Stalinui. Mokykla Jurgis Juozas ir aš baigėm Zūriškėse, Stasys Juodbūtyje. Po to mokėmės Veiverių vidurinį. Jau paaugę, turėjom išeinant iš namų į mokyklą, į Veiverius tiksliau, pamelžti karves, pašerti keulės, mama buvo paruošus pusryčius, pavalgom ir į mokyklą. Ir niekad, ne vienos pamokos, ar snigo, ar lyjo, pas mus nebuvo teisės apleisti. Įstojom į Aušros berniukų gimnaziją. Kadangi visi neblogai mokėmės, nuo mokslo buvom atleidžiami mokesčių. Ir baigę gimnaziją Juozas ir Jurgis, į universitetą įstojo Juozas statybos fakultete architektūros skyrių, Jurgis į mechaniką. Stanislovas jauniausias, baigė matų mokyklą. Ir be jokios paramos įstojo į Vilniaus chemijos fakultetą. Kadangi buvo ūkis nepaprastai apleistas, reikėjo jį nusausinti. Tam visam darbui vadovaudavo Juozas, taip ir vadinomės jį kamarniku, ir visi laukai buvo nusausinti. Galbūt ta pareiga ir buvo įkvėpta mums mamos, kadangi jos darbštumas ir pasiaukojimas mums buvo iš tikrųjų retas. Ir tik labai gaila, kad negalėjome mes nors senatvėje jai suteikti poilsio. Jeigu tegu palikti, palakti.
grįž. Ir seserys Kristuje susirinkome švęsti mišių aukos. Šią mišių auką aukosime užmirusį Juozą Lukšą Daumantą. Kiekvienas savo maldose prisiminkime jį, prašydami jam Dievo galestingumo ir atlaidumo. Mes tada gyvenom Damijonaičio gatvėje Aleksote. Ir iš vakaro gavom žinę, kad galimas apsupimas, sutemus pasitraukim. Ir nuo to laiko Juozas visiškai įsitraukė į pogrindį. Aš buvau iškomandiruotas į Kaišiadoris palaikyti tarp Vilniaus ir Kauno ryšį. Ir kada buvo sukurtas vyriausias štabas Vilniui, priekyje su išdaviku Markuliu, Juozas buvo pakviestas vyriausio štabo vado adjutanto. Ir kada išryškėjo Markulio išdavystė, taip pat pavyko įsprukti, nors saugumas absoliučiai žinojo ir jo veiklą, ir jo vietovę. Kadangi buvo sutarta sausio 12 dieną apygardų rinktinių vadų suvažiavimas, ir Markulis šitą visą gerai žinojo, ir kad visą tą reikalą apverstų aukštyn kojoms, dar buvo nuvykęs Juozas pas Markulį, jau žinodamas, kad išdavikas, išdėstė visą padėtį kitokiais punktais, kitokios sutartos vietos buvo duotos. Ir rytojaus dieną iš Vilniaus buvo pasitraukta, tai buvo prieš pat naujus metus. Kada buvo išryškėjęs Markulio išdavystį ir tuo pačiu buvo sužlugdyta ryšį su užsieniu. Apygarda Tauro susirišo su visom kitom Lietuvos apygardoms, nutarė ryšį atnaujinti. Ir šiam ryšiui atnaujinti buvo paskirtas Juozas. Ir vat visą didžiausią pasiruošimą, žinoma, aš dirbau ir aprangą, ir finansus ruošiau. Ir į pirmą kelionę net beveik iki Marijampolės lydėjau.
Dabūvant jam visiškai pripasėdino, gavau už jo laišką, kad pakol kas nepalankius oro sąlygos, laukiam palankinkių stalygų ir veržimus per sieną. Šito maždaug vietoj, šitą vietą negali pasakyti, gali būti taip, 500 metrų į tą pusę, 500 metrų į tą pusę eidom. Čia aš pats Kubilius Kostas Meška, Valentas Dolpas Ožys, paini. O kai supranti tiesiai mirties tą zoną, kur 800 metrų jau iki rubežiaus, tada pasigulė ir pridėti ausį prie žemės ir klausė, ar eina, ar neina. Kartais girdi, kad eina, supranti. Paskui jis žiūri per žiūronus, kad juda taškas kokius. Ir taikės momentais praėjai, eina tada staigiai jau, praėjęs prie dratų, turi žirklės turėti, bet nepalysi, ir žirklėm kerpi, tai nuskamba labai gražiai. Tai jie tada jaučia, bet jau tada nukirpęs, tai jau tada greitai į lengvų pusę ir jau eina, tada jie tik tai raketom apšaldo tada ir vėsi. Einam ir atbuli, ir priekis, visai, įvairiais būdais. Ir vėl perinam čia, tada reikia ir, nes rusai sekasi, jie turi šunis, turi viską, tada turėdavom vaistų. Ir tarpatino, ir bendino, ir visokio kitokio, kokio tik mes, kas tik galėdavo, kad panaikyti, reiškia, šuo nesuslės, nes visais negalėtų eiti. Kad ėjo Lukša, tai jis ėjo tarp Raketijos ir Liubavo, iš pašišupo miško, o mes iš pakraščio jį apšaudėm. Ir tą vietą tik šaudom, kad tik garsas. Kad tik garsas, kad jie žinotų, kad čia atsišaudo. Ir jie, kad juos suklaidintum. Lukša, mes tada pasitikom Lenkijoje. Lenkijoje pasitikom ir jis ėjo į Danciką, kur, nu, žinoma, aš eilinis kovotas, aš nesiteiravau, nieko nesiteiravau. Kur eina kainų, man įsakė ir aš tą vykdau suvandyt. Jeigu kraštą užpultų priešai, nu, aš eičiau kovoti kartu su partizanais į mišką. Ten aš su jais kartu kovočiau prieš kitus priešus. Jeigu užpultų dabar okupantai Lietuvą, aš eičiau kovoti, bet kartu su būriu aš niekad neičiau vienas, bijočiau. Ir jeigu paimtų mano draugus, tai aš nusižudyčiau. Nes aš vis tiek bijočiau. Vienas bijočiau. Jurgis, kai buvo grįžęs namo pas artimuosius, jis nusileido kluonę į bunkerį. Paskui išgirdo naktį bemiegodamas, kad jų namus apsupo. Jurgis bandė pabėgti į rugių lauką, bet staiga jį nušovė. Ir tada lavoną paėmė, išvežė į Vėverius kelias dienas. Vėveriuose gulėjau kažkokiam tai tvarte. Kraujo likučius mama amžinatilsį susėmė į drobulę ir parnešus prie gyvenamo namo užkasi Bijūno krūmė. Kada mirė lapkričio 13 tėvukas, kuris buvo išprotėjęs dėl šios tragedijos, jis nuogas iš lovos buvo išvestas prie lavono ir vieto išprotėjo. Po 3 mėnesių mirė. Ir tada mama atnešė draubulę su krauju likučiu, pridėjo prie karsto ir paprašė tėvelį pasitrauk, priimk sūnelį.
paskiau Juozas. Jis čia gal ne vieną kartą praėjo, bet tik žinau tokį faktą, kad atėjęs miško prie švogerio Dūtlio sodybos, nutarė, žinojo, kad ten tuo metu prisilaiko mama, nutarė ją pamatyti. Ir priėjęs prie gyvenimo namo per langą ją pamatęs, kiek tai pastovėjo, pažiūrėjo ir atsitraukė, su jais susitikti nesiryžo. Juos susipažinau asmeniškai labai trumpai prieš jo pirmą areštą, kuris buvo 41 rodos vasario mėnesį. Toks jau rimtesnis ir jau tikras susidraugavimas savo įvyko, kai jis iš Stokholmo atsirado ir kad mes susitikom pirmą kartą. Tas įvyko kovo mėnesio pirmoj pusėje. Tai tada jau, jeigu aš nedirbdavau virš valandžių įstaigoj, tai maždaug kiekvieną vakarą susitikinėdavau. Juozas, matai, čia buvo atvežęs krūvą pogrindžio reikalų, tuos kreipimas į suvienytas tautas, laišką popiežiui katalikų, sąrašus ištremtųjų, daugiausiai iš Dzūkijos. Nu, tai žinai, vat, vartydavom ir diskutuodavom. Juozas mano aiškindavo, kad jų partizanavimo amžius yra maždaug tarp pusės metų ir metų. Pirmiausia, jo uždavinys buvo informuoti vliką, kas dedasi Lietuvoj, sutvarkyti būdą susisiekti iš Lietuvos su vliku ir gauti, kuo galim, daugiau paramos. Aiškia, ginklų, medicinos priemonių, tvarščių ir taip toliau. Juozas pradžioje buvo apsistojęs pas, geriau sakant, jį apgyvendino pas Žilinsko būtį. O paskui persikėlė pas Būgą į Sorną. Juozą susitikau 48 metų gegužės pradžioj. Gal balandžio gale, negaliu gerai atsiminti. Jį susitikau per Joną Pajaujį, kuris du vyrus atvežė pas mane, kai pasižiūrėjau, seni pažįstami. Tai buvo Juozas Lukša ir Kazimieras Piplys. Po to pas mane juodu persikėlė, po to buvo kurį laiką Juozas su Jonu Pajauju išvažiavę į Vokietiją keliom savaitėm, gal mėnesiui. Po to grįžo ir po to pas mane gyveno dar porą mėnesių prieš išvažiuojant į Vokietiją, prancūzinę zoną. Šitas aparatas nebuvo niekad vartotas. Čia mokinimosi aparatas. Reikėjo mums išmokti, reiškia, už tai, kad reiškia, mūsų interesas buvo palaikyti ryšius su mūsų užsienio draugijom, politikai, žmonėm. Žinai, kai jie atvedė pas mane Jonas, tai aš visai nežinojau, kad jie partizanai. Aš juos susipuoliau, tai ką vyrai, Švedijoje gyvena, tai neatsiliepė taip ilgai. Jo, čia pradžioje kokia pirmą ar antrą dieną, kai jį pamačiau, tai jis manęs iki pasiklausė, Gintai, ar tu žinai, kodėl mūdų sovietų nekenčiam? Nu, tai aš jam pradėjau aiškinti gražiai, kad čia tas faktas. Bet jis vaiga mane nutraukė ir sako, ar užmiršai,
kad birželio 15 dieną buvom jau merga sukvietę, gėrimai ir užkandžiai paruošti, kai Ruseliai į Kauną įvažiavo ir mums abiturientų balių sugadino. To mes jiems niekad negalėsim atleisti. Vieną vakarą mums vedas diskusijas apie religiją ir žmogaus silpnybę. Juozas pasakė, vyrai, mes kaip ir visi žmonės esam šūdeliai. Skirtumas tarp mūsų ir tik, kad viens mažiau, kits daugiau smirdim. Nu, įda, jie biskį pirmą, kai jie čia pradžioj, kai atvažiavę, čia da buvo optimistai, kada amerikonai pagelbės kas, bet jau čia mes matėm, kad jau iš to nieko negali būti. Kad jau užsienis Lietuvą apleidęs galutinai. Aš gyvenau Paryžiui ir dirbau Švento Antano ligoninėje. Vieną dieną man paskambino rodos ar tėvas Kubilius, kad pas jį mudvi su Maryte aš tik ateitė, ateitumėm. Ir aš kiek atsimenu, mes atėjom pas jį ir radom pas jį Joną Pajaujį. Ir kiek atsimenu, ir Petras Vilutis buvo. Ir su jais kartu buvo toks jaunas vyras. Apie jį aš nieko nežinojau, bet buvo supažindinta. Ir jį mums pristatė kaip atvykusi į Paryžių asmenį. Aiškiai nepasakė, kas jis toks yra. Ir kad jo vardas yra Skrajūnas. Paaiškėjo, kad daug klausimų negalima klausti, kas yra tas Skrajūnas. Ir mes tik tai pakalbėjom tada. Ir kiek aš atsimenu, to viskas ir pasibaigė. Po tam tikro laiko mes susitikom su Juozu Liuksemburgo sode Paryžiui ir tas buvo pirmas mūsų dviejų susitikimas. Aš net nežinojau apie ką kalbėti ir ką jis galėtų man papasakot ir ką jo klaust. Paaiškėjo, kad jis atvyko iš Lietuvos ir su tam tikra misija, apie kurią jis pats negalėjo, kadangi mane mažai pažinojo, pasakot. Aš Juozę pamačiau, reiškia, šalia tos jo misijos visiškai normalų žmogų, su kuriuo galėjai pasikalbėti apie visokius klausimus ir apie religiją, ir apie mūsų padėtį kaip po pabėgėlių iš Lietuvos, apie mūsų gyvenimą, apie mūsų šeimas. Vėliau rudenį Paryžiui, aš atsimenu, ruduo buvo labai toksai žiaurus, rūko daug buvo ir aš pradėjau jaustis blogai, turėjau temperatūrą, naktimis labai prakaituodavau ir galų gale paaiškėjo, kad aš gavau gana smarkę plaučių tuberkuliozė. Mane paguldė į ligoninę ir kadangi Juozas buvo užsiėmęs visokiais savo svarbiais reikalais susijusiais su Lietuva, jis sužinojo, kad aš esu susirgusi ir jis pradėjo man rašyti laiškus į ligoninę. Paryžius 1949 metais vasario 16 dieną. Mano brangioji Niliuk, nežinau, ar ir tu šią valandą skendi tokiam nykume, kaip ir aš. O gal tu rami prieš pietinės tavo nuotaikas man perdavusi. Noriu tikėti, kad šią reikiančią tuštumą manyje sukėlė aplankimas tavęs,
o gal pabūdo 16 vasario nuotaikos. Ieškau ir nesurandu nei kaltininko, nei atsakymo, kodėl aš šiandien čia, o ne ten, kur jau privalau būti. Metai su kaupu nežinios kankina mano sąžinę. Metai su kaupu, kai paskutinius savo pėdsakus palikau krūvinos tėviškės dirvonos. Metai su kaupu, kai akis akin nematau kryžiuojamos numylėtos mūsų Lietuvos. Metai su kaupu, kai tiesiog negirdžiu klykiančių skausmo raudų. Šie metai su kaupu jau suspėjo iš daugelio mano geriausių draugų pareikalauti nemirtingos mirties. Metai su kaupu, kai aš nedalyvauju anoj mirties ir gyvybės procesijoj kartu su gausiais tūkstančiais taurių lietuvių. Perkošiu mintimis jau 5 metų krauju įmirkusius apkasus, prisimenu ilgas galerijas mirtimi paženklintų draugų ir gyvent norėdamas, o trokštų ir savo kaulus matyt besirikiuojančius tarp anų sugrįžiuotų griaučių. Tik gaila to, kas nebaigta pasiekti. Tai šios vasario 16 proga. Mudu šiandien kalbėjom apie kantrybę. Menu vieną ankstyvą rudenį pavakariu į mūsų urvą atšliaužė ryšininkas ir štai kokias gaunu žinias. Šiandien 9 valandą ryto buvo apsupta Šarūno slėptuvė. Po kelių valandų kautynių slėptuvėj gynėsi partizanai nusižudė. Tie patys rusai prie slėptuvės pas pilietį bei aptiko ryšininkės Juratę ir Ramunę. Juratė išsitraukus pistoletą sužeidė vieną rusą ir nusišovė. Ramunė pavakariop pusgyvę rusai atvedė į pakuonį su tardant sulaužytais rankų sanariais. Garliavos štabui pavyko gauti iš Punsko ir Garliavos valsčių naujai išvežtinų gyventojų sąrašus. Vakar iš Kauno kalėjimo 3000 kalinių išvežti link Vilniaus. Apie 3/3 kalinių nebepaėjo. Tokios tai buvo ryšininko naujienos. Užsisukau BBC, tačiau nieko džiuginančio. Vis dar užmerkė akis mūsų košmarui, konferuoja su mūsų budeliais. Įsijausk niliuk į savo dalinio vado padėtį ir kokį matą pasiūlysi jo ištvermei ir jo kantrybei. Ką įsakyt ir kaip instruktuot kovotojus, kurie nematydami jokios dar laisvės properšos, skaito savo kovos dienų likučius. Ką patart ir kaip paguost bet kurią šeimą, kurią nueini perspėti, kad slėptusi, nes ryt veš, kai vakare įslenki į jų lūšnas. Kokias priemonės naudot, nušluostyti ašaroms ar sumažinti skausmų iš širdies, kai nueini pranešti šeimai, kad vakar susisprogdino brolis, sūnus, tėvas, kad sesuo ar duktė jau greit nepareis, nes sutrupintais sanariais ją link Kauno išvarė. Tokia tai buvo padėtis prieš vienus su kaupu metų. Ir vėl praėjęs laikotarpis padėtį pakeitė ne kitaip, kaip tik didesnio skausmo, kančių ir ašarų kryptimi. Thank you.
tuos jau specialius parašutininkų kursus ir techniką, sakysim, kaip į vieną tašką ant jau įrašytų sakinius. Tai va, jis pradėjo Prancūzijoje ir jis buvo jau paruoštas Prancūzijoje. Tik tai tiek, kad paskui prancūzai ten jau su amerikiečiais matyt apsikalbėjo, kadangi sąjungininkus informuoja. Tai vat nutarė, reiškia, visą tą perkelti į vakarų Vokietiją. Ir ruošti jau grupės, ne tik vieną, bet ir sekančias. Antras jo apsilankimas buvo prieš mane išleidžiant į sanatorijos. Ir tada paaiškėjo, kad be jokių deklaracijų, be jokių pasipiršimų, kas be būtų ir kas be įvyktų ir kiek mum būtų lemta būti kartu, reikėtų kaip nors apvainikuoti mūsų meilę ir viens kitam pasižadėti. Jisai tada jau buvo perimtas amerikiečių žvalgybos ir daug intensyviau ruošėsi savo skridimui į Lietuvą. Ir tada mes paprašėm Pralato Krupavičiaus, kad jis mums duotų šliubą ir jis labai mielai sutiko. Niekad mūsų net kalbėjo, kas mums buvo labai svarbu, nes ne vienas žmogus mūsų net kalbėjo. Jozas žinojo, kad aš tam nesipriešinsiu ir mes pasikliausim grinai Dievo valia. Ir Jozas to tikrai tikėjo, jis buvo nepaprastai religingas. Aš už Jozo ištekėjau 23 birželio 50 metais ir po savaitės jis jau turėjo būti amerikiečių žvalgyboj. Po mūsų atsisveikinimo tas periodas visas buvo man labai skaudus, kadangi nei žinių nebuvo, nei iš viso toks tikrai skausmingas laikas, su kuriuo susigyvent be ašarų aš tikrai negalėjau ir aš tų ašarų nedaug kam galėjau parodyti. Dega, kad... Ne, 12 valanda, tai greit praeis. Jie 12 sireną duoda dažnai. Jau jūs įsigandot, ne bombos ir ne komunistai. Aš jo niekad neklausdavau, ką jisai daro, nes aš žinojau, kad aš to negaliu klausti. Gal jam atrodė, kad aš jam daviau galimybę laisvai su manim kalbėti apie viską, bet, reiškia, ne apie tos dalykus, apie kuriuos jis net ir man negalėjo sakyti, kadangi jis buvo toks žmogus, paslaptis yra paslaptis. Mes iš viso apie Lietuvą labai dažnai kalbėjom. Jisai laikė visada, kad jo pirminis rūpestis, pirmoji meilė, ir jis dažnai vadindavo pirmoji žmona, nebuvom tada vedę dar, bet jis jokais vadindavo savo pirmąją žmoną Lietuvą. Aš turėjau iš tikrųjų tokią konkurentę, su kuria aš niekad konkuruot negalėjau. Mūsų santykyje niekad nebuvo, kad mūsų, reiškia, meilė būtų pirmoji vietoj. Bet tik tada,
kada jis atliks savo prievolę, atiduos, reiškia, viską, ką jis turėjo Lietuvai. Tada tik tai mes galėsim pagalvoti, kas iš mudvėjų pasidarys. Yra, sako, galimybė pasimušti, sako, su rusais. Nu, sako, ar norėtum? Nu, sako, kągi ne. Pats žinai, sako. Nu, tai tvarkojame, sako, pakalbėsim. Nu, tai sako, gerai, tai vienuoliu atvažiuok, sako. Paskui pasakė, kad atvažiuot, kur atvažiuok į Miuncheną. Sutiks, sako, tokį žmogų, va, taip apsirėdžiusi. Jie žinojo. Atvažiuosim. Tai jie buvo pietus paruošę jau. Pavargėm pietus, pavargė viską, nu, ir paskui jis... Ėjau su Juozu susipažinti, ar timiau jis manęs nusvedė. Einam, sako, paskatyti duosiu, nuotraukų, sako, pažiūrėti duosiu. Nu, tai atsiveždau, daug nuotraukų buvo apie partizanus, kaip partizanai išmėtyti gatvėse, vat gulėdavo. Nu, ir paskui jau rašyta jo knyga, ta, kur to parašė jo partizanai, tai jis rašė tą knygą. Nu, aš perskačiau, jai. Nu, žinau, tuo momentu sakau, va, kraujas virė. Sakau, kad tiksiau greičiau, sakau, čia važiuojam, Juozai. Sakau, čia lauk, sakau, pagalniai, sakau. Nu ir, paskui pradėjom eit apmokymus ten mokykloje. Nu, tai važiuodam į aerodromą, ten jis angaruose tuos, tai vat, buvo šokinėjama visokia, tais parašutai treniruotės, nes prašlai šokinėti. Šaudyklą ten buvo šaudyti, ten įrodė mums. Na, tai slaptą rašlą rašyti kaip. Na, ir paskui pasakė, dabar sako, tik tai lieka mus laukti gero oro, mėnulio pilnaties. Ir gerai būtų matytis, kur išmest, kur kas yra. Bet tie labai geri lakūnai buvo. Nu, jie anglų karo aviatoriai visą karą pratarnavę. Skridom labai žemai, kad jie atsijau kuo. Nu, bangos, va čia matos, va, kai jūs putata balta josios matos per nedvizulį. Labai žemai skridom. Kada skridom viskai, jau matėsi, va, Nemuno žiotys, Klaipėdos, jau žiburiai čia viskas. Tada lėktuvas davėsi į viršų staigų šuolį davėmis. Ir per Klaipėdą perskridom aukštai, apie 2,5 km aukštį perskridom per Klaipėdą. Per Klaipėdą tikrai, ir paskui vėlė žemyn į Nemuną, tik jau signalizuoja lempą, kai jau pasiruošta šuoliui. Nu, tai kas pirmas? Tai skirminas sako, aš pirmas šoku. Man sakau, šok. Rytis antras. Nu, aš daugiausiai buvau pasikrūvęs, matai. Mano sunkiausias kuprinė buvo, ir aš generatorių turėjau vežti, su savim vežiau. Nu, dar ginklą ir viską. Nu, viskas jau gerai tvarkoja. Viskui žiūriu, kad aš keliaisiu ledžius į tokį baisų ąžuolą. Šakos išskleistus. Nu, sakau, jau čia sakau, dalykas nelabai malonas. Ir užsikabinu man parašutas. Kybau aš, tarp dangaus ir žemės. Nu, tai aš taip... Vienas tik taip rūktelėjau, su visą jėgą, trauk šaką, kokią tai lūžo. Nukritau kokias, žemyn pasiėra kokias 3 metus. Kur aš žiūrėjau, žemė dar sėka aukštai. Jie atėjo, žinai, miškė, atrodo, kad ten... Toli, kvaraba, žinu, tai žemė tenis. O ten netoli visiškai buvo. Nu ką padaryt? Nu, jūs sako, nu daryk ką nors, daryk. Daryk ką nors. Nu, tai aš ką gerai, tai ką daryt, tai dariau. Aš to peilį susieškojau, jis trako peilį. Perėjo ves ir aš blumt. Ta dėl nukritau. Nu, aš kabaus jau oriai. Nelauksiu, kolega teisė paimt saugumų darbuotojai tenas. Lukša žinojo, kur tą reikalingą nuėjit. Jis pas tą žmogų nuėjo, į langą pabeldė. Moteris langą prasidėjo, atsidarė. Nu, sako, nu, baba, sako, įsileik, sako. Sako, viena, sako, svečių neturi jokų. Sako, ne. Tai ką, sako, nepažįsti manęs? Tai nepažįstu aš nieko, eikin jūs, sako, pavėlniais. Žinai? Man tik sako, tik iš tavęs mes išėjom į vakarus, mes išėjom iš tavęs, sako, išėjom, na.
įsiskačiau visus vyrus, kurie buvo čia pas ją į kambarį. Tai žiūrėjau, būtų čia, mato, kad čia viskas teisybė, nu ką jau čia, perkėtėtis vyras. Nu ir Jūdas klausė, jau sako, čia, ako ar tai vyrų nėra. Nu sako, nubėgsiu pas kaminą pažiūrėti. Nubėgu, ateis, yra ateisto, sako, du. Ir kaip tik patys svarbiausiai, reiškia, apygardos vadas, karjotas, arba Saidukas jį vadinu. Ir tas žalgių rinkės vadas demonas ir ateina tėdu. Nu atėjo, mes čia susipažinę, nu tai ką, dovanų visiems davėme, tai šeimininkai davėm dovanų. Po laikruduką davėme, aiškiai. Paskui pavalgėm viską. Nu ir paskui sako, pirmas vadas sako, žinai, sako, kad laikas kilt mums. Bet paskui sako, gali užšvist. O sako, žinai, bunkeriai, sako, užšvito, sako, nemalonu. Pavojinga. Nu gerai, pasikylam, einam. Atėjom čia iki bunkerių, o čia bar sako, stovusim. Čia sustojom, jis dar padarė nuotrauką. Ir buvo Lakštingla, kaip tik atėjęs. Lakštinglas, pažinu su mumis, jisai va. Ir paskui, aiškiai, jau ledam į bunkerį. Sulindam į bunkerį. Žinai, pirmas tik, ta bunkerį baisiai atrodė. Drėgna, šlapia, žinai. Oro nėra, ta lemputė tik čiučiučiu spinksi, žinai. Štai kaip įpratau, atrodo, kad čia labai smagu. Nu ir taip įsiskyrėmės. Karjotas išėjo su oskavais keliais, o demonas liko su manim. O Skirmantą Lakštinglą įsivežė, nuvedė į pietų Lietuvos sritį pas Vanagą. Su juo kalbant, aš jam pastačiau klausimą. Nu, sakau, taip, pats įsitikintis, giliai tikintis, kaip man atrodo. Tai kokiu būdu, kaip gali žudyti? Kaip gali pats pakelti automatą, žinai, ar kilvą uždėti kam nors ant kaklo ir ką? Nu, tai ką, nusijuokė sarkastiškai tik tai. Nu, kągi, kovos be to nebūtų. Saujelė mūsų išmesta buvo, slėpkitės, kovokite, ateisim, padėsim. Per kalėdas, per Velykas naujiems metams. O kas iš to gavosi, tai mes visi puikiai žinom. Išnaikinta dalis tautos, visai be reikalo. Kaip gelžkelis perėjimas. Taip, pas viens nuo kito maždaug kokius 4 metrus. A, kaip nebūt, pasiruošę. Kaip pasiruošę, kad nebūtų. Viens pagal kitą kartą. Viens kito niekad nebūkito. Taip, 4 metrai, kad būtų viens nuo kito. Kai žygiai darai visada, kad būtum pasiruošęs. Kai sakė, pradėlį gyvenimas, tu nežinai, ką sutiksi. O dabar, jis neužvestas, ne? Ne, ne, ne. Tai galim atsankyti. O dabar, ką klausydės, va, ir visą laiką, va. Ir kad tu, kai sakė, moment gautum iš pirmų, kai sakė, visą laiką pirštas, va. Ant atsargos ir viskas. Nu, žengis pasiėmė šitie. Jūs paskutinis su automatu. Jūs, kad sakė, šitie su žiūronais gali tai pirmas. O taip ir gerai bus. Mes atėjom iš Garliavos miško. Ten perėjom geležinkelį, Ragių mokyklą. Perėjom plentą, atėjom į Alšėnų kaimą prie Žalgirės miškelio. Pas tokį ūkinį, ką buvo Žemaitis. Ten buvo nustatytas susitikimas, kai sakė, su šituo Kukausku ryšininku. Ir mes ten susitikom tą ryšininką Kukausko, Juozas jį apsklausinėjo stipriai, jisai buvo suginkluotas su pistoletu į nuginklavų ir paskui sako, dabar ties veskin tą vietą, kur laukia šitas dzikas. Nu tai aš dabar ties, aš jį pasiimu po automatu, sakau, jeigu užvėsi ant rusų, sakau, vietoj liksi. Ir aš jį, kai sakė, pirmą savęs įvariau vaikį šitą vietą. Mes atėjome kitos vietos, man prašytavo kito tas kanalas, jis sako, prie kanalų. Juozas sako tam ryšininkui, dabar aš parašysiu laiškelį, tegu Kukauskas atsako į klausimus, ką mes kalbėjome užsienyje. Ir kada jam padedu, parašau laiškelį, aš uždengiu palapinę, paimu šitą žibintuką, pašviečiu, parašau laiškelį. Ir duoda tam jo ryšininkui atneš Kukauskui. Už kokias maždaug 20 minučių atneša tą raštelį Juozui iš Kukausko ir dabar tą raštelį gerai paskaito ir sako,
pasakyta viskas teisingai. Sako, jeigu jisai mumis, sako, išdavęs, tai mes žūsim, jeigu, sako, neišdavęs, tai susitiksim. Judu, sako, likit čia. Aš sako, mūdų Povilai, einam. Aš pasitraukiau, va taip beidamas, irgi va tokį kampą padariau. Į tenai, a jisai atėjo čia ir klausė atėjęs, Zikai, tu čia? Ką tai tas sumurmėjau, žinai? Ir Juozas suriko iš karto ugnies ir traukė seriją. Ir pasipylė šitų apkasų čia, kai sakė, geltelių desėtkų automatų serijos. Aš tuo momentu kritau, traukiau trumpą seriją, bet mano labai trumpi tik keliai šūviai ir aš impuoliau į balą tokia, kai davėm pliurzę, kai stovėjau ir aš automatas pasinėrė ir virš mano galvos, kai tas sakė, visos serijos prie pirmutinės. Man sudraskė šitos kurtkos nugarą, nesiekė daugiau. Nu ir paskui aš raketas išbūšė, aš jau kad raketos nusileido, aš dar gulėjau, jie šaudė, aš gulėjau, nesikėliau. Jie dar šaudė, raketos užgeso, nusileido, aš šokau bėgti į priekį. Ir dabar galvoju šokti į priekį į kanalą, bet kanale galvoju bus pastatytas kulkosvaidis. Ne, reikia tiesiog aš per tą rimą. Nu ir vėl mane pradėjo šaudyti iš visų automatų čia duot. Kada raketos jau iššauna, aš krintu ant žemės. Kada raketos, kai sakė, jau užgesta, aš vėl šoku bėgti. Aš čia kariuomenė jau buvo visur, kai sakė, paruošta motorizuota visur mašinos. Tik pradėjau, kai aš atbėgau iki vieškeliui, jau nuo Garliavos visas pilnas kelias mašinų buvo užstatyta jau. Aš jau pajaušiu čia. Perėjau vieškelį, radau tokią balą, biskį atsigėriau vandens, aš matau, duoda tris žalias raketas, vieną raudoną. Jos tada supratau, kad jau Lukša Juozas žuvęs. Kodėl tau nepavyko vat tuoj pat su Lukša susirišti, kai jūs išmetė su jūsų būtėjimu? Nu tai kad jokio ryšio neturi. Nebuvo. Konkrečiai Jonas jį iškvietė į tą priversęs kolgėbę į tą susitikimą. Da, jūs iškvietėt Lukšą. Nu tai tada susiryšio, supranti, pradėjo korespondenciją. Vrantas, papasakai trumpai apie tai, kaip tai buvo. Kai aš atsakiau į tuos klausimus. Saugume, KGB. Saugume. Taip. Man tada aišku, kad su šitais klausimais Lukša supranti su kabinė, supranti. Tada aš pasiryžiau, kaip pakvietė dalyvauti, aš kokie kurio laiko svarstymo. Juozą išdavėjo. Nutariau dalyvauti. Visą peina ir nutylė, nesako. Kad jam buvo parašytas raštelis, buvo užklausimas. Pasakyk, kokiam restorane paskutinė vakarinė mes valgėm Paryžiuje. Trumpai dėl to. Jis į tą raštelį atsakymomis. Jis į tą atsakymą, jeigu būtų nedavęs, arba jis būtų parašęs, kad kitam restorane, būsime valgyti kokį restoraną. Reiškia, būtų viskas kitaip išėję. O jis pasakė tik, kad taip, kur buvo valgyti ten, kur valgyti vakarienę, pasakė. Ir Juozas pasakė, sako, pasakyta teisingai. Jeigu teisingai pasakyta, mes sako, einam visi tokie. Juozui buvo paskutinis įrodymas. Ir kaip toliau, tada viskas buvo. Ir staiga, kaip sako, KGB praneša, kad Lukša išeina į susitikimą rytą. Kam praneša? Nu man. Jums. Ašgi sėdžiu, supranti, pas jau supranti. Kad jisai patikėjo jūsų tiems pranešimams. Nu, kad rytoj važiuojam, supranti, susitikimą su Lukša. Dabar aš galvoju, supranti, koks velnė, supranti. Ar jis negavo laiško mano tų perspėjimų? Ar jis važiuoja, supranti, gal padėti man įsipainioti. Ko tą persmimą, iš kurių, kaip jūs perdavėt? Nu, kagibistams, kagibistai su juo ryšį palaikė. Taip, taip. Visą laiką. Taip. Ten turėjo, jį žinojo maždaug jo apytikslė laikymiausi vietą ir su juo ryšį buvo nustatę iš karto po maždaug po savaitės laiko. Tai tas norėdamas įsitikinti, davai, supranti, vieną laišką su klausimais apie mokyklą kvailai, supranti, paskui kitą laišką dar, supranti, matyti, davė kažką, sakė, na ką, kitą laišką, vėl su kitais sekančiais klausimais ir aš į tuos klausimus atsakiau, nežinodamas pakliuvęs. Matai, Jonai, ten vieną klaidą tu padarėjai. Tau, kai tave užklausė Juozas antrą kartą, ten tokiais intimiais klausimas jau KGB, tie pirma
pirmam laiškė, kur buvo, tai buvo tokie bendri, kur jau KGB žinojo. Bet į antrą laišką, į kurį tu atsakėte, ten buvo jau specialų, žinai, klausimai. Ir jeigu tu būtum neatsakęs teisingai į vieną iš jų, iš tų klausimų, tai Juozas tikriausiai nebūtų ėjęs. Tai toks reikalas, kad tie klausimai kartu buvo jau jų rankose, tai mane paėmė. Jeigu jis dar būtų, negaliu pasakyti, kas būtų toliau buvę, bet jeigu jis ant to raštelio būtų pasakęs, ne tam rastarinė nevaldžiau, tai mes galėjom pasitraukti. Da mes toli nuo tos vietos buvom. Jūs pasitraukė, gal toliau būtų nukirtę, bet iš tos vietos būtume pasitraukę. Jo. Ir viskas, gal toliau būtume neišėję. Bet tai mums, kai sakė, mumi nebuvo atidarytos serijos ir mumi. Da mes turėjom progos. Kaip tada visa tai įvyko, jūs galit papasakoti? Labai paprastai. Mes laukiam, aš ramus suprantu, kad jis vis tiek neteis. O jeigu ateis, ką nors eidamas gal nušaus šitą provokatorių, supranti, dings ir aš tada švaru, supranti, ir eikit jūs velniok, supranti, da? Ir staiga, jau temstant, pradėjus temt, ten visas štabas buvo vadovų, supranti, žinai, atlėkė tas provokatorius, kuris ryšį palaikė, kuris atvedė juos, jau atėjo, sako. Kurie čia netoli suprantinė. Pas manis tai, kad kyla mintis, vyrai, sakau, jūs jo gyvo nepaėmsite. Tai dar ūsienį būna, jau jis pasakodavo, kaip jis įtartinais atvejais visada įdavo ant krūtinės pasikabinės granatas. Ir sakau, jeigu įmant ar ką, jis visą laiką pasiryžė susisprogdė visą laiką. Tai jos ir išgarstino, nes jie žūt nelabai norėjo, supranti, patys. Jaučiau, kaip pas vienam dantys barškėjo, supranti, kurint laukti. Iš KGB dantys barškėjo. Iš KGB dantys barškėjo. Tai nejaukiai, supranti. Jozas man pasakė, kad jeigu bus kokia nors galimybė, jis pasistengs sugrįžti atgal. Bet man atrodo, kad jis jautė, kad jis negalės to padaryti, nes jisai man patarė, jeigu kas jo įvyktų, kad aš susiraščiau savo laimingą gyvenimą. Aš manau, vien tas rodo, kad jis neturėjo didelių vilčių. Nu ir dabar laukiam. Nutarėm jau sutemo, tas provokatorius numėgo jo vis. Ir staiga aikštelė tokia eglaičių, supranti, už eglaitės automatininkas iš provokatorių, supranti, čia buvo ir partizanas mūsų, supranti. Laukiam ir staiga, kas eina? Tavo draugas Juozas, kaip panašiai atsakė, ir tada nieko nelaukiant, automato serija. Serija, matosi, žinai, viskas jis nukrenta, nieko daugiau nėra, iš karto su šviesom bėga. Kaip pamišę gegutės rauda, dega tėviškiai kruvinos žaros. Kas paliūdys baisėje skriauda, siaučia maras, raudonas maras. Kur jūs, mano žalieji broliai, kilkit, kilkit iš kapo žygin. Kas paguos artojėlį varguoliai, kaip aparčiai krauju pražydo, guli broliai, turgavietėj guli, išrikiuotas brolelių pulkas, spardo brolius batai didžiuliai, varva brolių kraujasi dulkės,
kur dar aš šlitinėjau vienas? Kurgi mano šaltasis kapas? Į akis neša vėjas plėnis ir svaigina kraujo kvapas. Ko sulauksime? Viltis jau nyksta. Kas gyvens čia? Statulos gipso. Nusišovus ir mano jaunystė ant turgavietės grindinio drypsau.